Šiandieną specialisto patarimai apie deimantinės apdirbimo įrankius, konkrečiai apie deimantinės frezas. Frezos įvairių formų, bet iš principo pašnekėsime apie tai, kodėl reikalinga ta freza, kodėl neužtenka turėti grąžto arba deimantinio disko, ne? Ir kuo jisai skiriasi, tarkime, nuo kitokio tipo frezų, su kuriomis galima būtų apdirbti paviršius. Tai laida bus labai įdomi, todėl kad eksperimentuosime ir gerokai pasidulkinsime. Taip, čia mes turime plytelių turime įvairiausių, turime paprastas molinės, turime akmens masę, turime gerokai storesnės, nes taip įdomiau. Turime ir sulčių butelį, ne? Ir turime plytas ir netgi turime metalo gabalą. Tai šiandieną laukia labai įdomus pratestavimas, kaip čia viskas veikia, ką čia su tais deimantais galima padaryti. Nes deimantus myli moteris, bet vyram irgi jie labai gerai. Taigi, kodėl neužtenka deimantinių grąžtų, ne? Iš tikrųjų, tai gal ir užtenka, reikia imti ir pamėginti, nes jeigu mes gręšime su 6 ar 8 skylutę grąžtais, tai iš ankstinio ten kažkokio didelio prisitaikymo nereikia, jisai atsiradus poreikiu išgręžti kiaurymę, tiesiog gręžiam skylę ir ten įsitvirtinam. Bet jeigu pas mus yra didesnės ertmės, pavyzdžiui, praustuvo anga ar kanalizacijos anga ar kažkokia rozetė ir panašiai, tai tikrai yra šansų truputėlį nugrybauti ir padaryti kažką truputėlį ne taip. Ir tada, kai reikia padaryti paviršių palyginti, čia ir atsiranda poreikis įrankių dėžėje turėti štai šios pagalbininkus. Tai yra konkrečiai specialisto asortimente mes turime 3 tas frezas, jos yra įvairių formų ir turi šiokią tokią paskirtį. Pati turbūt universaliausia, populiariausia yra tokia kūgio formos freza. Tada turime tokią, nežinau kaip jį įvardinti, šitą cibukas ar pailgas kažkoks tais daiktas. Ir panašų dalyką, tik tais dar plonesnį. Tai pagrindinė paskirtis šito apdirbti paviršiams šiek tiek didesniems radiusams, nulyginti, įgilinti ir dašlifuoti. Šitas daiktas padės aplyginti paviršių ir taip pat skylės mažesnio diametro padaryti, pakoreguoti. Ir turbūt šitas labiausiai tinkamas sunkiai pasiekiamoms vietoms, kai jisai gali įlysti ir tokius jau mažesnius darbus atlikti. Tai mažiau šnekų, daugiau darbų, eikime truputėlį sukelti dulkių. Imsime vieną iš plytelių. Čia paprasta keramikinė plytelė. Nesigilinsiu, kuo skiriasi keramikinė nuo akmens masės. Tiesiog keramikinė lengviau apdirbama. Ja apdirbti reikiamų kampų ir panašiai, reikiama forma yra lengviau. Bet mes turėsime šiandieną testus ir su labai plačiom ir labai tvirtom ir netgi labai plačiom klinkeriniam. Ne? Tai užduotis galėtų būti tokia deimantinėms frezoms. Jeigu mes turime paprastą skylę, reikia išsigręžti čia, pasižymim ir tiesiog išgrįžim. Yra atskiras filmukas, kaip veikia deimantiniai grąžtai, kaip su jais ten gręžti, kaip neužkaitinti, kaip iš jų išspausti viską. Tai čia šito nesikartosiu, bet mes paimsim tokią įdomesnę situaciją, kai tarkime mes išsigrėžėm skylę ir truputėlį nepataikėm. Tai vat pamėginsim dabar šitą eksperimentą ir pamėginsim eksperimentą, kai yra skylė, tarkime, per vidurį, ne? Tada su grąžtu pataikyti yra sudėtinga, taip išgręžti tvarkingai, plus tai yra 2 plytelės, ne? Tai būtent čia puikiai pasitarnauja tos mūsų minėtos frezos. Tai imkim ir atlikime šitą eksperimentuką. Važiuojam. Taip, bus užduotis dabar tokia. Reikia sudėti plyteles ir plytelės gaunasi per vidurį, plytelės gaunasi išeina jūsų maišytuvas, kas iš tikrųjų gana dažnai pasitaiko. Tai pamėginsime apsibrėžti, reiškiasi, aš manau, kad jūs, kai darysite, padarysite tai teisingai. Bet idėja bus suprantama ir eksperimentui to pilnai pakaks. Mūsų dabar užduotis yra padaryti šitą skylę, kaip įmanoma tikslesnę, pagal užsibrėžtą liniją. Ne? Kodėl šitoj vietoj netinka deimantinis grąžtas? Todėl, kad gręžiant deimantiniu grąžtu mes turime jį sukioti. Ne? Ir nepatartina įgręžti jo prispaudus visą plokštumą, nes tada jisai gadinasi ir nelabai gražiai gali nusipjauti. Plus yra tikimybė, kad deimantinis grąžtas pažeis čia gręždamas tuos kraštus.
Todėl čia turėtų idealiai tikti mūsų freza trikampinė. Čia panaudosime būtent trikampinę frezą. Pamėginsime panaudoti ir tą cilindrinę frezą ir pamėginsime, koks rezultatas ir su šita. Bet man šiam darbui atrodo labiausiai tinkama būtent tokia. Naudosime kampinį šlifuoklį laidinį. Deimantinę frezą galime naudoti ant kampinio šlifuoklio. Lygiai taip pat galime panaudoti ir ne kampinį šlifuoklį, o gręžtuvą. Esant poreikiui, tinka netgi nuo mūsų šlifavimo pado adaptorius. Jisai į M14. Galime naudoti taip, arba galime naudoti ant kampinio šlifuoklio. Kodėl geriau ant kampinio šlifuoklio naudoti? Todėl, kad kampinio šlifuoklio yra didesnės apsukos, pats įrankis yra šiek tiek masyvesnis ir rezultatas bus geresnis. Pradėkime gręžti, pasižiūrėsime, koks čia rezultatas. Mes matome, kad didesniam diametrui, norint padaryti tą skylutę tiesę, reikia jį šiek tiek kraipyti, ne? Tai jeigu darysime mažesnę skylutę, tai jau su šituo gausis skylė šiek tiek konusų. Todėl yra sprendinys su mažesniais cilindrais, ne? Dabar užbaigsiu darbą su šituo. Jo, maždaug taip. Ir ką mes matome, kadangi kūgio forma, reiškia, eina nuo viršaus ir apdirbimas iš viršaus, gaunasi labai lygus ir mes matome, kad apdirbimas iš ties. Ir gali kontroliuoti tą kampinį ir padaryti taip, kaip tu nori. Nu, čia jau nuo kiekvieno, reiškia, meistro užnorių, ne, padaryti. Kas nelabai pageidautina padaryti su šita freza, tai pradėti nuo vidurio gręžti. Bet mes pamėginsime, ne, kodėlgi ne. Esant reikalui galima tokį dalyką daryti ir prasigręžti ir tą skylutę. Tačiau jeigu bus labai kieta plytelė, tai didelis krūvis tenka labai nedideliam kiekiui deimantų ir visgi rekomendacijos būtų prieš tai pasidaryti bent kokią tai skylutę ant kietesnių plytelių. Bet matome, kad su ja galima net ir pradėti darbas, ne? Tai paimsime antrą plytelę, dalyginsime irgi iki to apskritimo. Tiesiog, kad būtų vaizdžiai aiškiau, ne? Gal, kad būtų įdomiau, mes tiesiog panaudosime kitą frezą ir pamėginsim išgauti tą patį rezultatą. Iš karto galima pasitvirtinti, kad būtent kūginio forma daro paviršių plytelės lygiausiai, ne? Jeigu su šituo eksperimentu mes turime idealiai apdirbtą paviršių, tai su lygiu mes matom, kad šioks toks nuskaldimas eina, ne? Ir tada reikėtų didesniems diametrams dar sykį pasitvirtina, kad šitas įrankis tinka labiau. Todėl aš su juo ir užbaigsiu. Dar galim padaryti vieną tokį eksperimentą. O kodėl negalima tiesiog su deimantiniu grąžteliu šito atlikti? Jeigu aš jau turiu grąžtelį, o jį aš tikrai turėčiau turėti, būdamas, tarkime, plytelių klijuotas. Ir jeigu aš jau jį turiu, tai kodėl man jo nepanaudojus ir nepabandžius čia išgręžti? Kaip ir pavyko, ne? Tiesiog matome, kad ta skylė gavosi netokia graži ir jeigu ten nėra labai jautru, galima būtų ir tokį netgi atlikti dalyką. Dar dabar pamėginsiu pašlifuoti aš su juo. Šlifavimas, sakyčiau, visai gavosi. Aš net esu patenkintas rezultatu. Kur čia slypi, reiškiasi, pliusai minusai. Grąžto konstrukcija pati, jinai yra šiek tiek brangesnė, nes tai yra cilindras, tai yra kitoks deimantų prilitavimo būdas, todėl pats grąžtas yra brangesnis. Ir naudoti grąžtą apdirbimui šoniniam yra, šiek tiek ekonomiškai neapsimoka. O su šita freza jūs gaunate dvigubai mažiau pinigų ir labai švelnų gražų rezultatą, ne? Ir vis tiek matome, kad su lygiu grąžtu tie kraštai yra apskilinėję. Jeigu užsidėtumėm šitą frezą,
Būtent tas konusas leidžia paviršių apdoroti idealiai lygiai. Gal netgi, sakyčiau, derinys grąžto su šituo padaro visiškai tobulą rezultatą. Ne? Dabar turėtumėm čia visai tokį gražų sujungimą, teisingai. Kitas momentas, kada reikalingas šita freza. Pasidarykime skylę maišytuvui. Padarę skylę maišytuvui, mes norėtumėm, kad tie kraštai būtų, pavyzdžiui, lygesni. Ne? Nu, tarkime, mūsų maišytuvas mažai dengia ar ten kažkas tokio. Tada tikrai pravers štai šitą frezą. Ir jeigu mes šiek tiek nepataikėme, tarkime, ne, tai geriausias būdas pasitaisyti irgi yra būtent štai su šita freza. Tarkime, mes šiek tiek nepataikėme ir mūsų maišytuvas išeina tai reikia apdirbti, ne? Tai va čia labai šitie pagalbininkai ir padės mums. Va taip labai paprastai, su šito kūgio pagalba mes galime pasidaryti skylę, pasikoreguoti taip, kad įtilptų mūsų reikiamas prietaisas. Kitas eksperimentas, ne? Kitas eksperimentas, pamėginkime šitą dalyką padaryti su, sako, galbūt yra tokių žmonių, kurie sakys, tik kad jūs čia ant tos keramikinės plytelės, čia maždaug easy peasy čia reikalai. Paimkime mes kietą plytelę, čia yra akmens masė. Taip, pasižiūrim, o kaipgi šitos frezos veikia ant labai kietų plytelių, ne? Paimkime tokį eksperimentą ir, tarkim, mums šitame kampuke yra štai toksai dalykas. O šitiek mums nereikia, nes jis ateina, pavyzdžiui, iki kažkokio tai prietaiso, ne? Pamėginkime šitą darbą padaryti. Kokį įrankį aš čia naudočiau, tai vėlgi pagal diametrą, man atrodo, labiausiai tinkamas yra štai šitas kūgis. Štai matome rezultatas, praktiškai idealus. Nepraktiškai idealus, ką čia. Ir nulyginta būtent pagal tą formą, kaip reikia. Labai paprasta valdyti formą, į kurią norite pusę judėti. Ir čia iš ties yra labai kieta plytelė ir šitas grąžtas puikiai susitvarko su ja. Kitas eksperimentas, ne, ką mes čia dabar padarysime. Išmėginkime mes dvi kitas frezytės. Ne. Taip, skirtumas tarp mūsų trikampės frezos ir štai šitų dviejų gali būti toksai, kad jeigu mes, tarkim, nusipjauname ir norime gauti kuo mažesnio radiuso kampuką, tai šitas puikiai apdirbs linijų sujungimą, to mes pademonstruosim. Lygiai tas pats ir su šituo, jisai skirtas gražiai padidinti mažesnio diametro skylutes. Jeigu, tarkim, išsigrėžiam ir reikia pakoreguoti, aš čia pamėginsiu šitą eksperimentą ir atlikti. Ir kuo jis skiriasi, tarkim, nuo grąžto. Jeigu mes palyginam grąžtą ir šitą, ne, tai matome, kad skirtumas yra ilgyje, skirtumas yra deimanto, kiek jo yra uždėta. Grąžtelio konstrukcija gerokai yra sudėtingesnė, tai jo ir kaina bus didesnė, nes jo viduje yra vaškas užpildytas, čia tų dalykų nėra, jis visas yra uždaras. Ir aišku, jisai tvirčiau laikys šonės apkraus. Pamėginkime mes tokį eksperimentą, kad norime nupjauti lygų gražų kampą. Ne? Kaip mes tai darysime? Su deimantiniu disku prapjausime į vieną pusę, su deimantiniu disku prapjausime į kitą pusę ir reikia, kad būtų grynas kvadratukas. Ne? Pamėginsim šitą eksperimentą. Taip, tai dabar darysime štai tokį eksperimentą. Mes norėtumėm nusipjauti, išpjauti tokį kampuką gražų. Ne? Iškutį žavalintą. Reikėtų, aišku, liniuotę panaudoti, bet kam mums jie.
išpjovus su deimantiniu disku, tą užapvalinimą tokį išgauti, kuris būtų gražus ir simpatiškas, neišeina, matoma, ne? Jeigu aš dapjausiu toliau, jisai įpjaus į vieną pusę arba į kitą pusę. Kaip padaryti, kad jisai būtų gražus ir apvalus, man reikėtų įleisti giliau diskelį. Bet kampinio konstrukcija neleidžia įleisti tiesių kampų diskelę, ne? Jis vis tiek lieka kampas, todėl apačioje matome lieka toksai nešvarumas. Todėl čia puikiai tinka jau mūsų minėtosios frezos. Ir pagal diametrą pasirinktinai, jeigu mes norim mažiausią radiusą sudaryti, galime naudoti mūsų frezytę su mažiausiu radiusu. Maždaug taip, ne? Idėja suprantama, kad galima užlyginti kampučius. Šiaip iš tikrųjų galima būtų šitą darbą atlikti prieš tai išsigrėžiant ir tada su deimantiniu disku atvažiuojant. Bet šitas graščiukas su mažu diametru būtent tam dalykui skirtas. Ir jisai puikiai tiks, jeigu jūs turite sunkiau pasiekiamas vietas arba reikia dalyginti kažkur gilumoje. Man netgi pakilo noras padaryti kokią nors skulptūrą iš plytelės. Galima būtų meniškai ką nors išdrožinėti su šituo tokiu, sakysim, plonesniu, labiau precizišką frezytę, ne? Tai va, tai turime antrą eksperimentą užbaigtą, ne? Kaip dapjauti ir išlyginti kamputį, ne? Kraštas. Taip, tada jeigu mums reikia apdirbti patį paviršių arba iš geros arba iš blogosios pusės, pasižiūrėkim, kaip čia gali padėti mūsų frezos. Galime panaudoti štai šitą briauną, ne, viršutinę. Jinai turėtų dirbti kaip kampo nulygintojas, ar kaip čia pavadinti. Pažiūrim, kaip tai veikia. Matom, mes užapvalinom tą kampą, jis dabar nebe toks aštrus ir tą galima padaryti ir per visą perimetrą ir panašiai. Nuimti tą, nežinau, čia fackę kažkaip vadindavo, ar kaip čia, kampuką tą aštrų. Tai šitas kampas būtent tam puikiai pasitarnauja. Tai tokie pagrindiniai dalykai, o dabar mes paišdykausime. Paišdykausime, ką reiškia, kad pasižiūrėsim, o kur yra jos ribos. Ką reiškia ribos, o reiškia tai, kad mes pamėginsim papjauti, ką neturėtumėm pjauti normaliai. Mes papjausime, tarkime, metalą. Aišku, natūraliai tai palyginti arba kažkokią išimti gabaliuką metalo geriausiai tinkamos karbininės frezos, boriukai dar kitaip liaudėje vadinami, o mes paeksperimentuosim su mūsų deimantiniais. Nes mes turime labai gerų praktikų, kai mūsų deimantinis diskas, ne, puikiai pjauna metalą. Pažiūrim, ar ir čia gali tai suveikti. Atsakingai galiu pranešti, kad tai nelabai veikia. Bet galime pamėginti, o kaip tai suveiktų, tarkime, su boriuku, ne, tą vadinkime. Aišku, čia geriau yra naudoti frezą, betgi matome, kad šitas veikia daug geriau iš tikrųjų, daug greičiau ima. O dabar mes papjausime sulčių butelį, ne? Na, tarkim, pas mus yra kokia nors idėja iš jo padaryti šviestuvą arba dar kokį nors tenai rankdarbį. Pas mus yra mintis čia išsifrezuoti tokį gabalą, o čia išsifrezuoti tokį gabalą ir pasidaryti čia tokią ertmę. Nu, tipo mes kažkokį šviestuvą susigalvojam pasigaminti. Reikia sugalvoti, kaip jį čia įsprausti.
Yeah. Turime skylutę. Dabar naudosime frezytę išdidinti skyliai. Kodėl mes čia taip pasiruošėm? Todėl, kad iš tikrųjų, tų dulkių nemažai. Ir kadangi, sakėm, biškį didesnį tą diametrą darysim, tai nenorim, kad į mūsų visoks brūdas tenai pakliūtų. Nu va, čia eksperimento dėliai iš tikrųjų padarėme va tokią kiaurymę, ne? Išsididinom, čia norint ir turint noro, reiškia, galima ją pasidaryti ir iki pat, ir kokią tik tais nori formą. Šitas, kad jisai kūgio formas, jis neskaldo kraštų, todėl vaizdas iš tikrųjų geras, ten jeigu iš vidurio nežinau kaip pažiūrėti. Padarykim dar paskutinį eksperimentą, paimkim štai šitą pačią storiausią tokią plytelę ir joje ką nors čia pagrėžiokime. Paimsime dabar labai storą plytelę, matomai terasinę plytelę, ir pamėginsim ant jos, nes čia ir išryškėja ypatingai tada, kodėl negalima būtų, pavyzdžiui, grąžtelio naudoti, nes grąžtelis, kaip matome, jisai nesiekia, net per visą plytelę negali būti. Tai išsigręžtų ok, bet jeigu reikėtų kažkaip tai ją palyginti, tai jau be frezų irgi neapsieisime, ne? Net ir grąžtas, matome, jau jo segmentas nesiekia per visą tą aukštį, ne? Tai mūsų dabar bus, tarkime, užduotis pasidaryti nedidelį kampuką. Kampas. Koks nors tenai R4, tarkime, ne? Įsivaizduokim. Tai ką mes darysim? Aišku, čia nebaisiai preciziškai pjoviau, taip truputėlį atžagarė ranka, tai truputėlį paskaldžiu, bet čia, kur man patogesnis kampas, matome, kad pjovimas yra išties pakankamai lygus. Dabar, jeigu aplygint, tai ir prasireiktų tų frezų, ne? Matom, kadangi gana toli reikės apdirbinėti šitą vietą, tai jau su grąžteliu tai būtų, ten nepatogu. Aš nevalgau duonos iš to, kad, reiškia, pjausto plyteles, todėl mano įgūdžiai nėra tokie aštrus kaip jūsų meistrų, bet pačią mintį puikiai supratote, kad galima per visą ilgį vaikštant aukštyn žemyn, nes kodėl to deimanto gerai, kad būtų daugiau, nes jisai gana dažnai apsisuka aplink savo ašį ir jeigu laikyti, kaip tarkim, grąžtą vienoje vietoje ir nejudinti jo, yra tikimybė jį užkaitinti ir kad jisai tiesiog deimantai sudegs. O šitas judant per visą plotį galima labai sėkmingai apdirbinėti ir ypatingai kietas ir netgi labai storas tas plyteles. Tai rezultatas gavosi, sakyčiau, neblogas, ne? Frezos yra gėris, frezos jūs turite turėti, jeigu dirbate su plytelėm, pagelbės kraštų apdirbime, skylių padidinime, išlyginime, nuglūdinime, nuėmime kampo. Frezos yra must have.